visą laiką yra sunkiau psichologiškai. Taip sakant, dar tas fizinis dalykas įgali tam, jeigu psichologiškai esi pavargęs, tai jau nelabai kas bus. Fiziškai, nu, kaip, sunku visiems yra, bet vėlgi yra visiems vienodos sąlygos ir visi pavargę yra. Ir kitom komandom reikia važiuoti į Venezuelą, taip kad čia nelabai yra pasiaiškinimas. Psichologiškai visą laiką yra kažkaip. Jeigu psichologiškai yra jau blogai, tada jau blogai tikrai. Ar per tą trumpą tarpelį pavyko kažkiek bent atsipūsti? Nu, minimaliai. Minimaliai, bet vėlgi sakau, tai nėra kažkoks tai... Nu, yra kaip yra, jau nepakeisi nieko. Tai aplamai, kuo daugiau apie tai galvosi, to bus tikrai tik tai blogiau. Aklimatizacijos procesas jau praėjo, sakė trenės, kad vakar vangokai dar šiek tiek komandą atrodo. Ne, tikrai nepraėjo dar, nemanau, kad jis taip greit praeis, sako, ten 8 dienos taip jau yra, kad jau tikrai atsigauti, bet aišku, man atrodo, kad su viena diena yra kažkiek bus geriau, bet šiaip tai sunku tikrai labai. Atsikeliam vidurį nakties, kai kurie skundžiasi paskui jau dieną, o dabar pavyzdžiui, tai aš iš viso toks jau sėdžiu, jau patreniruotės jau nori įsimiegoti. Tai tempiam, kad, nu, kuo greičiau. Kaip sakant, išėjai, bet sunku tai tikrai yra, bet vėlgi sakau, visiems tos pačios sąlygos, kaip sakant. Lietuvoje stebėjote abies draugiškas rungtynes ir jos nebuvo labai sėkmingos, tas kelia nerimą ar nelabai jums iš tikrųjų? Nu, žinai, ir taip ir ne, kaip sakant, daug bandė, daug eksperimentavom ir žaidėjai jaunytė yra ten, tie makedonai žiūri, ten žaidžia po kokius taip 6-7 žaidėjus, nei ten labai kaitalioja, nei ką. Graikai vėlgi, nei ten turi tų jaunų žaidėjų, atsivežė du jaunus, kiek supratau, tai abu prasėdėjo ant suolo, ne, mūsų žaidžia visi ir taip toliau. Nu, žiūrėsim, kaip sakant, nėra gerai, kad pralašinėjai, nėra gerai, kad labai daug įmeta lengvų taškų ir reikia tą gerinti viską, o kaip ar pagerinsim, tai žiūrėsim per sekančią savaitę. Kaip jūsų manimo įsilėjo komandos naujokai? Ir kaip jie, kokį įspūdį jums palieka? Nu, kas čia tokie naujokai? Kavaliauskas, Kuškevičius, ar ne? Dulkis. Normaliai, ką jie ten, kiek jie gali, tiek žaidžia. Nu, irgi, sakau, sunku spręsti, nes įmesti buvo Kuškevičius, tai gerai žaidė pirmas rungtynes, paskui ten gal sunkiau prieš. Nu, jis, žinai, čia. Dar visi yra tam pasiruošimo procese, visi stengiasi, jau šiaip tai jie per treniruotės, tai tikrai gerai atrodo. Išskyrus naujokus, komandoje visi labai gerai seni pažįstami, galbūt išskyrus Joną Valančiūną ir trumpiau komandoje. Ir kiek tie žaidybiniai ryšiai padeda, sakykime, esant laiko stokai kaip dabar? Dar dabar kažkaip mes sakau vangiai, nes vėlgi mes susirinkom skirtingais laikais, ane, atvažiavom vieni anksčiau, kiti vėliau, sakykime, tai vėl tas procesas toks šiais metais įdomus. Dabar jau visi kartu esam, bet dabar ta aklimatizacija. Ar reikia laiko? Manau, kad jeigu pasieksim sportinę formą gerą, tai nu, jau praktiškai Venezuelai, aš galvoju, pasieksim. Nes, pavyzdžiui, šiandien Kaukienas tik tai prisidėjo, net irgi jau sunku. Ten vėl naujas žmogus, vėl nauji deriniai, kažkas. Mačiulis labai senai nėra žaidęs. Reikia dar mums laiko tikrai. Ir aplamai mes lietuviai visą laiką labai per pasiruošimus tuos mes labai prastai atrodom. Tai vėlgi to nerimo yra ir jo aš kaip galvoju bus ir duok Dieve, kad va to pačiu laiku, kai ateisiu Venezuelą, kažkas tokio jau pagerėtų. Apskritai, rengtis toliau nuo Lietuvos gal šiek tiek patogiau, nes Lietuvoje praeitais metais buvo didžiulis dėmesys komandai, galbūt šiek tiek ir trikdė. Ne, nu kaip vis tiek jau mes daug metų už tą rinkinę žaidžiam, dėmesio vis laiką buvo ir bus ir visai negali trikdyti. Turi su to paprasčiausiai susitvarkyti. Galbūt jaunesniem žaidėjams tai yra sunkiau ar kažkas tokio, bet ne, tai turi persiduoti į motivaciją kažkokią, tai didžiulis stimulas yra toks dėmesys, ne, gerai, kad domisi. Negalvoju apie kitas komandas, ten kažkas domisi. Vis tiek mes esam to ir išskirtinė valstybė, kad daug dėmesio yra pasvaro į priekį ir mūsų jaunimą ir kitas kartas ir taip toliau, nuo to viskas prasėda. Vakar raginat stebėti Lebroniaus, skubėti, už ką sirgote NBA finale? Sirgau už Oklahoma, nelabai gavus. Kaip ir su kitom komandom šiais metais sergančiom, ar krepšinio, ar futbolo. Ką buvo galima pralošti, tą pralošiu. O tai futbolė už ką? Futbolė Barsa, Manchesteris. O dabar išrinkime? Anglai. Dar anglai lieka. Va čia šiemet mes su anglais galim išlosti, nes visą Europos sportą vien tik nesąmonės, tai galim, žinai, ir anglam gali būti gerai šiais metais. O gal ir ne kaip visą laiką.
šiame surinkime dirba ir Arvidas Sabonis. Truputėlį kažkiek, aišku, nedaug, bet vien tas jo žaidimas šalia, tarkim, keletą minučių. Ten vieną treniruotę padavė kelis pasus, tai aš nemanau, kad čia reiškia, kad jis dirba surinkime. O kadangi jisai šalia, tai tik tai stimulas, aš manau, centriuką mūsų, jis ten biškai pabendrauja su jais, tai įdomiau, kad nėra, kad čia aš irgi skaitau, Arvidas dirbo čia su komanda, nu padavė, ten kelis pasus ir padavė, nu, tai žinai, tik tiek gerai, kad jisai yra šalia ir jisai, aišku, yra didžiausias autoritetas, koks tai gali būti Lietuvos krepšinėje ir tokiam žmogui Gulbijonui, tai aš įsivaizduoju gerai, kad jisai yra aplinkui ir bendrauja ir taip toliau. Čia yra tik tai pliusas, aš. Čia, būtų kalbant, ne pirmus metus girdim apie tas kalbas, kad pats siejamės visi su Žalgiriu, šiemet vėl šitos kalbos, ar jos kažkiek tai šiemet yra galėsnės nei anksčiau? Aš vis laiką sakau, kad jūs neklausykite kalbų, jie arba bus kas nors paskelbta oficialiai, arba nieko nėra. Aš irgi pasiskaitau, pasijokiu biškį, nu, iš agento eina kitokios kalbos. Taip mes šnekam tenai, sakykim, tai yra vienas iš variantų. O daugiau čia kažką sakyti, žinai. Tai dar daugiau pasleisi gandų ar kažką tokio ir viskas. Krepšinėje arba yra oficialu, arba nieko nėra, aš taip galvoju. Kur treli vis tai būtų, ar ne, jūsų noras toliau žaisti, ar karjeras baigti kaip ir negalvojate? Nežinau, aišku, jūs žinote apie kalbą su PAO ir kažkas tokio, ir biši kalbėjom, kas dėl treniravimo, tai reikia dar apsispręsti ar kažkas tokio, nu ir ten nelabai žinau, kaip atsakyti šitą klausimą iš tikrųjų. Ar žaisti dar daugiau, ar būt, bet tai, kad dar būtų tikrai dabar šiuo metu sunku atsisveikinti su krepšiniu, ypač po tokio visai neblogo sezono, ne? Nežinau, dar tikrai norisi, bet, sakau, gyvenimas kartais priverčia daryti įdomų sprendimą. Paprastai tarp sezono metu jis šiek tiek užtrunka apsispręsti, kada įsivaizduojat šiemet? Aš visą laiką esu iš tų žmonių, kurie labai ilgai apsisprendžia, kurie labai ilgai galvoja, ne, ir nežinau, aš turbūt neaišku iš tų, kurie persigalvoja, ne, priimdama sprendimus. Tai negalvoju, kad kažkas pasikeis, taip sakant, šiais metais. Galvosiu, kol reikės kapeiką mes visą laiką. Sakėte, vyko kalbos su PAO, ar jos dar vyksta, ar tam kaip ir viskas baigtas? Nu, dar kažkas vyksta, sakau, aš irgi daugiau čia nelabai noriu šitą temą šnekėti, bet dar kažkas vyksta, bet reikia galų galėti turbūt daugiausia apsispręsti man pačiam, mane, ar nu, į kurią pusę aš linksiu, ar dar noriu žaisti, ar dar kažką reikia imti, bet lyg tai idėja dar, kad žaisti, bet dar nežinau. Šarūnai, sprendimas atsisveikinti su krepšiniu, klubiniu ir rinkiniu paraleliai, ar kaip gautųsi tai? Nežinau. Jeigu atvirai, tai negaliu atsakyti šitą klausimą tikrai. Ar pačiam buvo skaudu sužinot, kad Bradovičius vis dėlto palieka PAO? Taip. Taip, nes, žinai, kažkaip jisai kiekvienais metais taip kalbos eina, kad galbūt išeis ir jis tikrai labai stengiasi, kad likti. Aš žinau, kad jisai myli tą klubą, aišku, klubas beprotiškai myli jį, ypač fanai ir taip toliau. Ir tas sprendimas, kad jisai išeina tikrai, aš nežinau, jisai man atrodo bus skausmingas ne tik mano daugumus, su kuriuo tų žaidėjų, kurie jau yra su juo daug metų ir kažkas tokio. Nes aš manau, kad ne tik, kad jisai dirbdavo PAO, sakykim, mažiau gaudamas pinigų kažkur kitur, bet ir žaidėjai. Sakykim, tą patį darydavo lygiai taip pat. Buvo tas labai geras toks bendras ryšys ir tikrai ir bus sunku klubui. Tai faktas, nes vis tiek jisai klubą pakėlė iki ten, kur klubas yra tikrai per paskutinius 12-13 metų daugiausiai pasiekęs Europos klubas, be kalbų. Ar gali jūsų ateitį lemti tai, kur atsidurs Bradovičius? Nu, nežinau. Žinau, kad aš irgi negaliu atsakyti tikrai daugumą klausimų jūsų. Gali, ką aš žinau, bet kiek žinau, tai kad sunku, kad jis, nežinau, išvedžiuoti čia galima daug, bet gali, aišku, atsakyti daug klausimų. Kas iš Europos trenerių jūsų įvyksta Bradovičių, ar yra tokių? Nežinau, sunku vis tiek lyginti jį, vis tiek jisai ir daug pasiekęs ir profesiniuose santykiuose, sakykime, su žaidėjais ir rezultatai ir labai sunku išgirti žmogų apie išnekant personaliniuose santykiuose, ne, tai jeigu paimt tokį, tai
kiek ten tų titulų jisai laimėjęs, tai niekas nėra iš arti, nu, tiek pasiekęs, o šiaip man tai jis tikrai, kiek aš su kuo esu dirbęs, man jis tikrai, tai kalbų geriausias ir antras nėra labai, labai arti jo. Ką? Gerai? Ačiū labai. Nu, ačiū labai. Tau taip. Tony Bet. Lietuviška lažybų bendrovė.